Esame Panevėžio Cido arenoje, kur visai netrukus įvyks Vyaukštaitijos miestų komandų akistata. Panevėžio Lietkabelis ir Pasvalio Pieno Žvaigždė šiandieną susitinka čia. Andrijus Agafonovas iš pažiūros toks lengvesnis krepšininkas, tačiau įrodo, kad gali kovoti su tokiu varžovu kaip Simas Galdika Vilniaus Lietuvos ryto komandoje. Derikas Lau Tamuliui, Tamulis Babrauskui reikia galvoti apie atakos pabaigą, lieka kelios sekundės ir Babrauskas. Ir kol kas Donatas Tarolis tikrai atrodo visai neblogai LKL kovose. Babrauskas gauna bloką, paskui save Beną Magdeną, Agafonovas arčiau krepšio ir vėl Galdikas šeimininkauja savo. Dėlis net ir būdų metimų nepataiko, čia Karolis Babkauskas slidinėja, o po krepšių gavęs kamuolį Lavrinovičius nepataiko pirmojų bandymų. Kamuolys siunčiamas Lavrinovičiui, prieš jį Olisevičius ir toliau juda kamuolys Lietkabelio komandos atakos metu ir čia trys taškai. O Olisevičius, kuris turi taiklę rankelę. Lavrinovičius renka savo įprastą taškų vidurkį jau per pirmąją rungtynių dalį. Čia koks rikošetas. Keičia jį ir į aikštę leidžia Donatą Tarolį. Agafonovas, Janavičius po traumos sugrįžęs į komandos žaidimą, kol kas neatrodo užtikrinti. O čia Simas Galdikas. Tamulis, Olisevičius, dar vienas perdavimas į baudos aikštelę. O tai signalizuoja apie labai nemalonės tendencijas. Lavrinovičius gynyba turi pradėti ne tik nuo ten, kur buvo po dviejų kelinių, tačiau ir būti dar prastesnėje situacijoje. Lavrinovičius su kamuoliu elgiasi neužtikrintai. Pasvaliečiai dirba gynyboje. O čia Justas Tamulis. Ketvirčio pabaiga, Cido arenoje, Derikas Lau, jo metimas ir du taškai. Nesusidūrė su jokiais barjerais. Lavrinovičius. Perima kamuolį, Kšištofas Lavrinovičius, galimybė pasismatyti. Jeigu galvojama apie kažkokią konkurencinę kovą dėl geriausio, sirgaliai išvysta pirmąjį savo komandos pralaimėjimą namuose. Tamulis lyg dar to būtų negana, tačiau ką parodys ateitis, mes dar matysime. Tikmės Fedorovas, taškais jis nepasižymė, tačiau vėlgi 88-69 užtikrinta pergalė 19 taškų skirtumų iškovoja Pasvalio Pieno Žvaigždė.